kaip minėjom, prieš rungtynės labiau žiūrėjom ne ukrainiečius, o savo reikalus. Pabandėm skirtingus penketus, skirtingas gynybas. Labiau tos rungtynės turbūt buvo skirtos kandidatams įryškinti. Galbūt dar ir ateinančiose kažką panašaus darysim. Nes kontrolinių rungtynių turim nemažai. Tai taip, kad net per geros, kaip pirmams rungtynėms, sakyčiau. Patys matėte, rungtynės pasikeitė, kai pradėjom keistis ginamaisiais, išmušė varžovus iš ritmo. Puolime gerai judėjo kamuolys, kažkur nesusitvarkėm su atkovotais kamuoliais ir fiziškumas ir trūko šiek tiek fiziškumo ir galbūt pastangų. Ir be abejo buvo dar nesusipratimų gynybomis, komunikacija, bet manau, kad tai natūralu kaip pirmam rungtynėm. Tai tiek. Ačiū treneri, žaidėjas Eimantas Bendžius, antrajame kelinėje, 13 taškų per 7 minutės. Tai sveikinimai su puikiu pasirodymu ir tavo komentarai apie šios dienos rungtynės. Labas vakaras. Kaip ir treneris minėjo, kad daug kaip ir buvo bandoma visko šiose varžybose, daug visokių variacijų. Daug buvo gal ir neblogos gynybos, iš kur jie susikurdavo gan sunkius metimus ir būdavo nepatogių metimų, iš kurių daug kamuolių pasiėmė puolime, kuriems davė antrus šansus, bet galinis rezultatas, manau, kad tenkina, kaip ir bus kiekvieną kartą kažkas tai nepavykė, kažkur tai, kaip ir treneris minėjo, komunikacija. Ir visokių taisytinų tikrai klaidelių ir klaidų yra. Ačiū Eimantui. Kolegos, klausimai? Treneri Matas Segėla iš žaidėjo pozicijų žaidė iš pradžios, nes nebuvo Roko Jakubaičio. Ar norėjęs jį ten išmėginti ir kaip jis rekomendavo iš to pozicijos? Turbūt pataikyti su klausimu ir iš bėdos. Ir norėjom išsibandyti to pačiu, kaip jisai toks įmestas į ugnį, ar įmestas į baseiną ar išplauks, ne. Kažkiek ir Tomą Dimšą dar norėjau pasaugoti, nes jisai po operacijos irgi dar grįžinėjo į ritmą. Ir be abejo, Roko Jakubaitį nuėmėm nuo šitų rungtynių, kadangi turėjo didelį krūvį ir nesinori jo iš pat pradžių mest rungtynės, taip kad galbūt kitose rungtynėse tą patį matą šiek tiek pabandysim jo natūralesnį poziciją. O ar išklaukė jisai žodį poziciją, kaip jam šiandien sekė? Na, beveik 2+2, 7-4 klaidos, na, kaip jaunam žaidėjui, bet sakau, jisai žaidė ne savo poziciją ir įspūdis neblogas vis tiek bendrai pažinė. Ir galim sakyti, kad reiškia dar palėjo pozicijos, dabar kovoja Maldumas ir Karolis? Galima, dar prisijungs į to kovą ir Tubelis. Galit palyginti Maldumą su Karoliu, kuo panašus, paskirtingi, būtent žaidžiant ant pozicijos? Šios dienos rungtynėse pasirodė, kad puolime gyviau atrodė Karolis, gynyboje gal šiek tiek geriau Maldūnas. Taip kad turbūt kaip priimtins sprendimą ir rinksimės, kas svarbiau komandai, kokios jų funkcijas, kurias jie daro. Nekelia nerimo, nekalbant apsirtai apie šias rungtynės, bet Tadas Rekelskio pasilumas puolime, žaidžiant Baskonį gal 3 sezonus iš Ilės Neptūnė panašiai, buvo šiandien iš vis nei vieno metimo, kiek rinktynės, sakykime, galėtų gyventi ant pasaulio čempionate su tokiu pasyviu puolime Tadu? Nepasakyčiau, kad kelia, aš net nepastebėjau po rungtynių, tai pastebėjau, kad jis nemetė į krepšį, bet buvo gyvas, labai gerai dalyvavo mūsų gynybinėse užduotyse ir tikiuos kitose rungtynėse ir galbūt ir mes atkreipsim didesnį dėmesį į jį. Kiek jūsų galvoje žaidėjai yra garantuoti dėl vietos deliktukė? Dabar sunku tai pasakyti, bet turbūt ir sunku atsakyti tą klausimą, bet mažiau garantuoti negu pernai. Klausimas Eimantui, Mindaugas Kuzminskas po rungtynių čia pasakė, kad buvo jautru šiek tiek, kai skambėjo Ukrainos himnas, matytusios tas vėliavas. Kokie tau jausmai virė varžantys su tokiu varžovu, kurį mes kažkiek ir užjaučiam? Dar ypatingai, nes ten žaidžia mano geras draugas, Artiomas Pustovojus, tai mes jo, kadangi esam praleidę 3 metus vienam klube, tai mes ir bendraujam, tai kaip pasakyti, dėl pačios Ukrainos ir ypatingai dar dėl jo, toksai irgi yra viduj
kaip pasakyti, jausmas. Treneri, koks yra žaidėjų optimalus skaičius treniruotėms geroms, būt 15, kad būtų 3-5, aš įsivaizduoju, ir kada galbūt tada planuojat trumpinti, kad ir nekankinti tų žaidėjų ir patiems kokybiškiau treniruotis? Mes dar šią savaitę treniruojamės 3-5, tai be abejo mažinsim tų žaidėjų skaičių. Optimalus skaičius turbūt yra 14. Tai dar tiksliai negaliu atsakyti, bet be abejo reikės jau, manau, kad po sekančių rungtynių jau reikės kažkokius priimti sprendimus. Paskutinių čempionatų metu apie problemą lietuviams būdavo tritaškiai, vieni paskutinių būdavo tiek pagal pataikytus tritaškius, tiek pagal taiklumą jų. Šiandien jie liejosi laisvai, jie galbūt šiemet yra akcentas ir trenerių štabo tritaškiai, turite minėti, kad paskui Jonas Valančiūnas po krepšių nusimetinės turbūt ties tritaškio liniją dažniau tą kamuolį. Na, tos tritaškius, kur sumetėm, jie buvo logiški, gerai žaisti ir sumetė geri metikai, taip kad tiek Eimantas, tiek Deividas, manau, kad kartais net nečiupinėdami kamuolio prisideda prie to išplečia mūsų aikštelį ir atlaisvina erdvės kitiems žaidėjams, taip kad šiandien man visai patiko, kaip mes laisvai, kaip sakant, ir gražiai puolėm. Tavo paties buvo įspūdinga antro kėlinio pabaiga, ten per kelias minutės 13 pats taškų sumetė ir dar asistavai Mindaugui Kuzminskui, atrodo, ar kitam žaidėjai, tai iš viso pats 15 taškų sugeneravai ten per trumpą laiką. Kas ten užėjo į kaitai taip, ar dabar gal tiesiog labai puikiai jautiesi, sportinė forma tavo gera, kaip aiškintum tą tokią superinę atkarpą? Nežinau, išėjau, kaip pasakyti, prastai, kai pirmą treneris išleido, dvi greitos pražangos, toks atrodo irgi, kad išsimušęs gal kažkiek iš ritmo, nu, nežinau, ir užėjo banga, gerai apsigynėm, išėjom į greitas atakas, įmečiau kelis tritaškus, per tai mautą treneris nubraižė derinį, dar vieną įmečiau ir visa komanda gerą ritmą pagavo ir tiesiog taip gavosi. Kitų momentų kitas žaidėjas būtų buvęs tokio pat mano situacijoje ir nieko tokio. Treneri, kaip suprantu, Jonas Valančiūnas jau sportuoja su rinktinio, kaip jis atrodo, kokia jo forma? Mes jis prieš tai sportavo be kontakto, tai manau, kad jau nuo sekančių rungtynių bandysim jį įtraukti ritmą vien dėl to, kad jis ilgai nežaidęs, kad patys žinot geriausiai įeiti į tą krepšinio formą, būtent žaidžiant krepšinį, taip kad įeis formą kažkiek anksčiau prisijungė prie stovyklos, jeigu anksčiau pradėdavo sportuoti tik tai nuo tos numatytos dienos, dabar nuo pirmos dienos buvo sportavo individualiai, taip kad tikiuos, kad įeis į formą ir bus lyderis. Treneri, Vaidas Karniauskas buvo šiandien pirmas pasirinkimas iš žaidėjų pozicijoje, 18 taškų, rezultatyvus, 3 asistai. Kaip šitas vyras atrodo treniruotis ir kaip jis realizuoja save, sakykime, šiandien, kaip jie mūsų? Na, mes Vaidą pasikvietėm, kad tokio pridėto kūrybiškumo, gerai kūrė, gerai žaidžia, pick and roll situacijas, kaip ir matėm, darėm net opcijas, kai jisai žaidžia po krepšių, paustino, taip kad žiūrint priekį, na, atrodo, kad su Roku Jokubaičiu būtų gražus tandemas žaidėjo. Treneri, sakėt, kad jo gėlą iš esmės ir iš bėdosimės tas žaidėjo poziciją, o kokių pamatyti privalumų duoda penketai ir žaidimas, kai matas jo gėlą, yra žaidėjas ne tik pralėmė, bet ir gynybą. Na, jis yra dar vienas kūrėjas su kamuoliu, kuris gali būti, jeigu kalbant apie puolimą, o gynyboje, na, gali spausti kamuolį, galim su juo, galėjom lengviau keistis ginamaisiais, ką ir darėm. Ir jis įdomus, padaręs pažangą ir tikrai verta šansų. Kalbant apie tą metikų svarbą, Deividas Arvidį rezervinėje rinktinėje matėme kaip labai dažnai atakuojantį, labai daug su kamuoliu žaidžiančiai snaiperiai. Čia jis buvo toks labiau be kamuolio esantis krepšininkas, kokį jis dabar įspūdį paliko tokioje rolėje, tokioje pozicijoje? Neblogai, jis pati paliko rungtynių pabaigoje, jeigu pamenat, kur ir Gabrielius Maldūnas pelnė taškus, ten pusė to taškų priklausos ir Vidžiui, kadangi jis agresyviai išbėginėjo, varžovai jį gerbė, išplečia aikštelę, tada atsivirė erdvės po krepšių ir paliko neblogai, jis pati stengiasi, metė gerus metimus, gal patį pirmą turbūt paskubėjo, jam sakė, visi kiti geri metimai ir ir toks žaidėjas, kuris gali sukurti kažkokias specialias situacijas po time-out'o ir paliko neblogą įspūdį.
Kokią galbūt Donato Motiejūno matot figūrą šitoje Lietuvos rinktinėje? Mes matėm žaidimą su mažu, mobiliu penketu, kas būtų visiškai kitaip negu yra Jonas Valančiūnas. Donatas Motiejūnas atrodo, priduoda panašių žaidimo modelį su jo minutė ištenė. Taip, su juo neblogai juda kamuolys, gal net labiau norėjusi, kad jis kitą kartą dar ir pats užsibaiginėtų, tą ir darys, nes turint tiek Joną, tiek Donatą, nemanau, kad kitos komandos turės tokio lygio aukšto ūgis, kurie gana neblogai žaidžia po krepšiu, taip kad turėsim du aukšto lygio vidurio polėjus ir Donatas nuo pat pirmos dienos prisijungė ir turbūt, kaip minėjau prieš tai, akis dega bene karščiausiai, kas yra smagu. Lietuvos vyrų krepšinio rinktinė lankosi Kaune, kur kontrolinėme mače susitinka su Sakartvelu. Bilietus platina Kakava LT.